Pasaulio ralikroso čempionate po 5 etapų išryškėjo 2 lyderiai bei realiausi kandidatai laimėti čempiono titulą – Matiasas Ekstromas ir Peteris Solbergas. Abu lenktynininkai stipriai atsiplėšė nuo artimiausių savo persekiotojų, tačiau paskutiniame etape Norvegijoje jie pirmasis 2 vietas užleido Andrejui Bakkerudui ir Timui Hansenui. Ar tęsis dvivaldystė? Ar sugebės į kovą įsitraukti daugiau lenktynininkų? Sužinokite 6-ame pasaulio ralikroso čempionato etape Liepos 3 dieną 15 valandą tiesiogiai tik per Sport1 ir Sport1 HD televizijas.